Labą vakarą. Delfi eteryje iš esmės, aš žurnalistas Aurimas Perednis. Praėjusį penktadienį įspėjama į streiką surengė Lietuvos mokytojų profsąjungos. Jo sako, kad streike dalyvavo 5000, na ir kaip dviračio žinios sakė, įspėjama šūvis, po jo bus jau tikrasis, 29 dieną dar planuojamas po to šūvio ėjimas žygis į Vilnių mokytojų, bet na įtampos ir taip nelengvuose vyriausybės ir mokytojų santykiuose dar ir pylė ir finansų ministrės vyro epitetai profsąjungų atžvilgių, gal aš čia viešame eterį nekartosiu ir netiražuosiu jų, bet na, nors vėliau aišku valdininkas atsiprašė, sakė, pritrūko empatijos, bet skambu žodžiai užmiršti matyt ilgai nebus. Na ir daugelis prisiminė, kad konservatoriai 18 metais lyg ir palaikė mokytojus, dabar nepalaiko. Kuo baigsis šita kova dėl didesnių algų, kokios priežastys tos įtampos švietime, mėginsim dar geriau ją suprasti su profesoriumi Raimundu Kuodžiu, ekonomistu ir premjerės patarėju. Sveiki. Sveiki. Andrius Navickas su mumis, Andrius Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos pirmininkas, sveiki. Sveiki. Ir sociologė Rūta Žiliukaitė, Vilniaus universiteto dėstytoja, kaip tik nagrinėjant ir protestinį visuomenės aktyvumą. Sveiki, Rūta. Labą dieną. Nu, vis tiek aptart, pone Navickai, reikėtų, kaip tie suveikia žodžiai, kuriuos čia skambiai Audrius Skaistys ištarė socialiniuose tinkluose. Kaip juos reagavo, jūs asmeniškai, krikščioniškai visiems atleist pasirinkęs, bet kaip bendruomenė sureagavo? Jo, tai broileriai ir komunegos turbūt tie tokie skambiausi buvo. Ne, tikrai, aišku, turim tą išgyventi ir vis tiek atsukti kitą žandą. Turbūt gaila, kad tai nebūdinga galbūt krikščioniškai partijai deklaruojančiai tokie būdai, bet aišku, nežinau, toks neapykantos. Jūs giminaitis Vilijos Blinkevičiūtės, nes šitas klausimas turbūt irgi kai kam galėjo kilti. Ne, gal aš Andriaus Navicko, žinot, čia tų sąsajų ir juokavimų gali būti, bet aš nemanau, kad tie tokie pykčio protrukiai ir ako, kiekvienam juokelį yra dalis tiesos. Ne, tai iš esmės žiūrėti, aš vis tiek manau, kad mes visi broliai ir seserys, tai mano vertybės tai sako, mes dažnai deklaruodavom net, kad ir ukrainiečiai mūsų broliai ir seserys, kas irgi turbūt tiesa, bet ne visada taip elgiamės, ne, bet ne visada broliai, ne, ir matom, kad visokių būna brolio, ne, ir skaičio elgesys irgi toks labai įdomus, bet tikrai. Nu, jūs prieš eterį sakėt, kad tai dar labiau mobilizavo jūsų bendruomenę. Taip, tai iš tikrųjų daro poveikį, aišku, galima sakyti, kad pikdžiugiškai mes džiaugiamės, bet iš tikrųjų nėra to tikslo ir siekti, na, tokio noro net nėra. Noras buvo susitarti, bet dabar tie net, kas nedalyvavo įspėjimame streike, tai jungiasi prie streiko ir tai iš tikrųjų labai užgavo. Ir tas toks konservatorių veido, tikrojo veido, na, parodymas iš tikrųjų tai labai, labai yra svarbus, nes žiūrėkit, atsiprašymo mes net neprašėm, ne, tai atsiprašymo paprašė partijos vadovybė ir dabar, na, Skaistis kažkaip tarp dantų iš tenėjęs tą atsiprašymą, mums labai dabar, man ne tas net įdomu, tikrai jo atsiprašymo nereikia, bet kaip partijos vadovybė vertins tą atsiprašymą ir, pavyzdžiui, jeigu Skaistis dar iki šiandien, kol nusileis saulė, lieka toliau partijos nariu, tai akivaizdu, kad partijos pozicija iš esmės ir yra tokia, nes jeigu prisimeni Aurimai, pirma tavo laida atėjus naujam ministrui, kiek pykčio ir neapykantos turėjom iš ministro, paskui gąsdinimai su teismais ir visi kiti dalykai rodo tam tikrą poziciją ir kodėl aš sakau, kad tos derybos labai sunkiai jau lieka įmanomos, nes iš tikrųjų tas bereikalingas laiko deginimas ir tos emocijos, kurios vyksta, tai jos tikrai neveda link susitarimo, jos tolina susitarimą. Ir iš tikrųjų labai gaila, kad, na,
taip elgiamasi iš vyriausybės pusės ir nėra to patyrimo. Buvo gal, aš nežinau, kaip interpretuoja vat, profesoriau, kuo, nu, atmosferai čia tikrai konstruktyviai tas neprideda, fonas visas ir atmosfera turbūt gero ir susitarimo link nejudama, bet nu, ar tai yra vyriausybės pozicija, vėl didelis klausimas, ar tai yra partijos pozicija. Ką Andrius Navickas nori pasakyti? Tokia jau ta šiuolaikinė visuomenė, jinai didžiaja dalim yra irracionali, nes jinai pakimba ant visokių retorinių dalykėlių, suteikia jiems nežmoniškus svorius, nors, nu, kas pasakyta, turėtų užimti, nežinau, 90% eterio, o kaip pasakyta likusius 10 geriausių akcijų. Bet pas mus viskas dažnai apvirsta aukštinkojom ir mes galim savaitėm dabar aptarinėti, kas tam kam išsprūdo. Bet žinot, net kai šeimoje kas nors santykiuose leptelna kokį aštresnį žodį, tas nenusėda taip labai greitai, tai vis tiek tos santykius kažkiek užnuodija tie epitetai. Tai nieko nepadarysi, sakau, mes esam socialiniai gyvūnai ir taip toliau. Tai aš pats irgi mėgstu aštresnių žodelius tais atvejais, kai mano tikslas yra sukrėsti smegenis kam nors. Nu, pavyzdžiui, verslo visuomenėms, kurios masto tik apie mokesčius, bet ne viešasias paslaugas ir kas čia bus su ta Lietuva. Aš darau tos smegenų sukretimus, kaip Džonas Meinardas Keinsas yra rekomendavęs, kad na, žodžiai turi būti truputį pašėlę, kai kalba eina apie, kaip sakė, mąstymo kovą su nemąstymu. Tai čia yra pateisinami dalykai, aišku, nereikia naudoti keiksmažodžių, taip toliau, bet tam tikrais atvejais gali greitai pasakyti kažką tokio, kas... Taip, bet jūs nekalbat apie skaiščio pateisinimų žodžių, aš suprantu, ar aš kaip bendrai kalbat? Aš naudodavau savuosius švietimo bendruomenį, na, naudodamas žodį, pavyzdžiui, pedagoškis, ne? Kuris iš karto visi krūptelna, kaip čia kažką suprasti. Aš sakau, nu žiūrėkit, nu, nėra ilgų laikotarpių tvaru, kai mūsų vaikus moko žmonės, kurie, pavyzdžiui, niekur kitur neįstojo ir ten su iš kokio 15 karto pateko į kažką, aiškis. Nu, tai aš siūliau alternatyvą, kad mes imkime mokytojus iš bakalaurų bendruosiuose universitetuose, duokime kažkiek pedagogikos ten kursų. Ir atkris klausimas, ką daryti su pedagoginiais universitetais atskiraisiais ir kas ten juos įsto. Na, tai man atrodo, čia yra tvarus sprendimas, kad na, fizikas baigęs bakalaurą, kur nors VU ten ar VDU, jisai galėtų eiti į mokyklą, bet tam reikia adekvačios algos. Tai? Kitas konstruktyvusis kampas. Na, va, ta, jo, bet profesoriu, žiūrėk, sistema, aš jūs pažįstu gerus 20 metų ir turbūt niekas čia neduos man meluot, kad jūs esat vienas pirmųjų, kuris kalbėjot apie 130%. Man aš pasiūlio atrodo, sistemą, ne tik švietimo, aš pasiūlio sistemą visam viešajam sektoriui, kaip vienu metu vertinti ir adekvatumą apmokėjimo, remiantis į VDU, kitaip tariant, koeficientas nuo VDU, tas 1,3 buvo mano pasiūlytas prieš praeitą streiką irgi bendruomeniai, kurie... Na, aš atsimenu tą vieną gerai ir buvo aišku, o jisai labai panašus siūlymas turė tokią sistemą, bet žiūrėkit, nu, klausimasgi paprastas, jūs dabar jau šiek tiek arčiau valdžios, kas trukdo tą pasiekti, vat 1,3? Ir kodėl mes nuo, nežinau, Butkevičiaus laikų tie patys streikai, kas ten Skvernelis buvo premjeru, Šimonytė dabar premjerė, nu lygiai tas pats viskas. Ir niekaip atrodo to 1,3 nepadarom. Na tai jau tokiu makro perspektyvoje problema 23 metų, tai yra per mažas biudžetas mūsų su išsivystymo lygiu, tai aš jau čia tą gyvuliukį jau apšnekėjau per tiek laiko suočiai. Bet tai ne tik tai. Pažiūrėsim į švietimą, jisai tame mažame finansavime, jis išsiskiria pakankamai gerų finansavimų, kur paradoksas. Taip tariant, jeigu pažiūrėtume į procentus nuo BVP, kiek, sakykime, vidutinė Europos šalis skiria švietimui ir Lietuva, tai ten didelio atotrukio nėra. Pas mus didžiausias atotrukis socialinios reikalos, jis ten milžiniškas, beveik 2 kartus. Ten pensijų mažumas ir taip toliau. Viešajame administravime didelis atotrukis, nu, kitaip tariant, biurokratams mažai mokam. Su gynyba viskas tvarkoja, su švietimu daugiau mažiau viskas tvarkoja. Bet tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes tų 1,3 nepasiekėm, todėl kad tinklas yra neefektyvus. Ne? Taip tariant, reikia paraleliai eiti ir su kito tipo reformomis, kurios žiūrėtų efektyvumą šitam sektoriu. Kitaip tariant, koks moksleivių ir mokytojų santykis yra.
O Lietuvai yra ištikusi didelė demografinė bėda, nu, 600 tūkstančių moksleivių, bet turim apie 300. Kitaip tariant, du kartus sumažėjo moksleivių. Mokyklų tinklas irgi sumažėjęs gerokai, bet klausimas, ar jis optimaliai sumažėjęs. Kitaip tariant, ar mes vis dar neturim kažkokių pustuščių mokyklų. Disbalansų kur, tarp regionų ir didmiesčių, sakykime. Kur personalo yra beveik tiek pat, kiek moksleivių. Na, tai atsimenu, aš prieš kokius metus dėjau tokią rimtą šneką gimnazijų asociacijos suvažiavimą. Na, tai aš jiem tos dalykus rodžiu, kad na, reikia užsimti ir šito klausimu, jeigu jūs norit pasiekti 1-3, nes jeigu jūs prie neoptimalaus tinklo pasieksit 1-3, tai mūsų finansavimo švietimui gali peršokti Europos vidurkį, kas irgi netrodys gerai, protingai ir tvariai, todėl kad kitos sritis pradės sakyti, o tai kodėl ten kokie nors medikai, slaugytojai negauna savų koeficientų, pas medikus jie turi būti didesni, kokie trys. Bet grįžim, čia sakote, esminė vieta, apie ką reiktų šnekėti šitą, jeigu norim tą 1-3 turėti tvarų. Rūta Žiliukaitė, mes pradėjom nuo retorikos, nuo emocijų, dabar einam į konkrečiai, ką reikėtų daryti, kaip padaryti sistemą laimingesnę. Gal ta retorika vis dėlto jūsų nuomonė, kokį poveikį, kokį krūvį daro? Retorika turi tikrai neigiamą poveikį ir aišku, Skaistys vėlgi, aš sakyčiau, tai yra, žinokit, tipinis atvejis. Skaistys konservatorių partijoje nėra vienintelis, kuris savo tinkluose, kai nori išsakyti kritiką oponentams, pasirenka patyčių ir žeminimo formatą. Tai yra patyčių ir žeminimo formatas. Ir tai nėra vėlgi konservatorių išskirtinis bruožas, tą patį mes matome ir kitų politinių partijų. Tai čia daug kas taip slopina kitą nepatinkančią nuomonę, ar čia vien tik tai... Bet tai yra problema, kad šis formatas mumise paplitas, labai paplitas formatas, jisai turi neigiamą įtaką kalbėjimui ir susikalbėjimui visuomeniai, kada iškyla tokie klausimai, kai reikia dialogo. Kai reikia atsisėsti, reikia kalbėti, reikia rasti kažkokius tai problemų sprendimus. Iš esmės, būtent tokia retorika, jinai gali paaiškinti, kodėl žmonės realiai taip smarkiai nepasitikė politiniam partijom ir politikais. Mhm. Tai tu, kuri faktiškai greunama yra politiko kaip viešo asmens reputacija, politiko įvaizdis. Jeigu politikas gali sau leisti rinkėjams komunikuoti tokius dalykus, būdamas Vilniaus tarybos nariu. Tai, švietimo komitete dar dirbdamas. Ir dar švietimo komitete dirbdamas, apie kokią politinę kultūrą mes kalbame? Nu, apie blogą politinę kultūrą. Ir jeigu mes pasižiūrime Lietuvos viziją 2050, kaip ten surašyta, pagarba žmogaus orumui, dialogas, bendradarbiavimas, tai nu tiesą sakant, skaičiui šitoj vizijoje, kaip politikui, kuris turi tokią retoriką, nėra vietos. Toj vizijoje nėra vietos. Tai, kad žmogus atsiprašė, čia ką nors keičia. Keičia, atsiprašymas visą laiką yra svarbus, bet labai keistai tas atsiprašymas buvo pristatytas viešoje erdvėje. Spaudžiant partijos kolegom, Skaistys atsiprašė. Klausimas, ar Skaistys gailis, nes toks vaizdas iš visos laikysenos, kad šiaip tai jis visiškai nesijaučia kaltas. Išreiškia savo požiūrį į tai, kas vyksta tokiu formatu, žeminimu ir patyčių formatu. Dabar jūs vis tiek socialinį aktyvumą įvairias grupės tyrinėt. Tai, kad mokytojai nuolatiniam tokiam pakilime, sukilime, ar nežinau, kai įvardinti, kodėl jie, kodėl dabar, čia žinot, vieniem vaidenas rinkimai, kitiem vaidenas dar kažkas, vis dėl to, kaip jūs ieškot atsakymų, kaip profesionali sociologė, kodėl šita grupė, tokia svarbi mūsų visuomenė, niekas tuo nebejoja, taip stipriai vibruoja per daug metų? Grupė yra stipri, jinai yra gerai organizuota, nes tai yra vienas iš tų aspektų. Profesinės sąjungos mokytojų tikrai yra stiprios, jos turi ne vienerių metų veikimo patirtį. Ir problemos taip jos yra susikaupusios. Taigi, na, iš esmės, tai, ką turi mokytojai, na, jie turi galimybę savo reikalavimus kelti ir daryti socialinį spaudimą. Jie turi priemonės tam socialiniam spaudimui, nes vaikų ugdymo proceso sustabdymas, na, visi suvokia, kad tai yra rimta problema. Bet kita vertus, na, reikia pasakyti, kad per nepriklausomybės metus, nu, tikrai Lietuva labai prastai tvarkėsi švietimo sektoriuje. Ir tai tenka tikrai ne vienai vyriausybei. Ir ne per 4 metus. Tai nu, jeigu tos problemos yra sprendžiamos tada, kai jau faktiškai tik tai kai iškyla, tai yra nematant ir neplanuojant, tai yra planavimas,
yra labai labai lėtas, jis yra smarkiai atsiliekantis nuo to, kas jau iškyla į paviršių, kai nu, tiesiog tu žiūri, mokyklos tuščios, taip, moksleivių pasiekimų skirtumai baisūs, tiesiog baisūs. Su biudžetu taip, tai ką profesorius Raimundas Kuodis kalba tikrai daugelį metų, taip, mes turime be galo mažą biudžetą ir tai yra irgi yra problema. Bet kartu tai yra problema, tai kad, na, kaip tie pinigai yra išleidžiami, kam jie išleidžiami. Nu, žinokit, nu, tikrai, dar prie Petrauskės, nes buvo lygiai tas pats klausimas. Jeigu iš tiesų biudžete santykinai yra procentas, švietimui skiriamas toks, koks jis yra skiriamas, tai kaip per tiek vat laiko vis tiek niekas nesugeba paaiškinti, kaip tie pinigai yra paskirstomi. Taip, bet Raimundas sako, tinklas sugeria neefektyvus. Nu, vienas iš paaiškinimų, tai gerai, tai tada tegu, tai tegu dabartinis ministras įsipareigoja paskaičiuoti ir aš galvoju, kiek kartų tą jau buvo galima paskaičiuoti. Nu, tai jeigu tai yra paskaičiuota, žada tai likti tuos auditus dabar, kiek suprantu, Andriau Navickai. Vat, žiūrėkit, iš esmės vat, mes ieškom problemos. Pinigų suma sumarum yra, kaip skiriam kaip vidutinė civilizuota Europos šalis švietimui. Kur jie dingsta? Jūs turit atsakymą, jie dingsta neefektyviam tinkle, jie dingsta, kaip žmonės mums čia nuolat rašo kažkokiose programuose, reformuose, dar kažkur kitur. Kur jie dingsta? Kodėl jie nepasiekė mokytojų? Turbūt, kad paaiškinti, aišku, turėtų vyriausybė, nes jiegi mato, kur jie dingsta. Ne? Jie žino, supranta ir tikrai tai nėra, aš jau ne kartą sakiau, Raimundas labai mėgsta manipuliuoti šitoj vietoj dėl tinklo ir visiškai nenorėčiau sutikti su tuo, nes, pavyzdžiui, tos savivaldybės, net kurios geriausiai savo laiku susitvarkydavo tinklą, net didžiųjų miestų kaip Klaipėda, ne, kaip, aišku, dabar Vilnius, galima sakyti, turi tinklo problemų ir jeigu konservatoriai pirštu bado į vaikų skaičių klasėje ir santykių mokytojom, tai turbūt nuėję į privačias mokyklas mes matytumėm klasėse 13 vaikų, 15 vaikų ir tada galim sakyti... O valstybiniai 31. Taip, ir kai tuo tarpu visos valstybinės mokyklos daugiau atveju perpildytos ir netgi pažeisdamos teisės aktus formuojamos klasės. Gerai, ir, tai Andriau, kur dingsta pinigai? Kur dingsta pinigai? Tai šitą klausimą turbūt niekas ir negali atsakyti ir nenori turbūt atsakyti. Ir čia kalbėti tokią klišę 20 ar 30 metų, kad kaimo mokykloje ten daugiau mokytojų negu mokinių, nors tų kaimo mokyklų praškai nebelikė. Kiek mes bendraujam su tom savivaldybėm, tai visos tūkstančiai mokyklų jau ir uždarytos, jeigu nuo priklausomybės laikų, ir kiek yra sutaupyta lėšų tame tinkle, ir toliau kalti tokį, žinot, na, argumentą, kur irgi labai sunku atrasti tuos skaičius ir suvesti, čia toks lengvas pasiteisinimas, ir iš tikrųjų net jis nepateisinamas, net ir profesoriui turbūt. O tai kur tada problema, Andriau, jūsų? Kalbėti tą patį, aš nesuprantu, tai, nu, iš tikrųjų jokinga darosi. Nu, tai tuoj sureaguos, tai, profesoriui, bet kur problema jūs manot? Tai problema, tai žiūrėkit, kaip ir minėjau, jie mato, ane, skaičius ir problema yra tas, kad jie net neteikia, nei neteikiama net normali, kiek mes darybose esam, kada prašė informacijos arba paskaičiavimo arba atlyginimų visur sakoma, kad na yra statistika, bendri duomenys sekit, žiūrėkit, nors ten atknisti, neprieinant prie pilnos informacijos praktiškai neįmanoma ir todėl, na, toks diskusija ir dėrybos, na, vyksta žemam lygyje, kai kita šalis, kurie mes mokam atlyginimus, ane? Mes mokesčių mokėtojai mokam ministrui atlyginimą, viceministrui, ir kai tu nueini, ir, na, šiek tiek gal hiperbolizuodamas pasakyti, bet daugmaž sėdė šie atstovai, sudėję kojas ant stalo, nu, netiesioginė prasme, bet tu iš vidaus jauti, kad yra toks nusistatymas, daugmaž nieko mes jum neduosim, viskas yra gerai, Ir nieko čia neklauskit, jeigu norit susirinkit informaciją iš kažkur, tai reiškia toks bendravimas, na, veda į niekur. Ir, na, iš tikrųjų, tikrai, pavyzdžiui, derybom aš nededu jokių lūkesčių didelių, nes... Nors dar prieš savaitę sakėt 50-50, kad susitarsi, dabar sakot neteikti. Dabar aš tikrai tas artėja link nulio dėl to, kad, suprantat, jų pusė sudegino laiką, jokių siūlymų neteikia, nes iš tikrųjų, jeigu sutarti,
žinot, jų gal matymas yra toks, kad numesim kažkelis procentus ir čia visi tuo kaip ir bus patenkinti, lyg ir čia parodys ir kad profsąjungos čia paspaudė galėjo, bet palaukit, tai yra klausimai dėl vaikų skaičiaus, ne klasėje, kur iš vis sudėtingi klausimai ir jie tik ilgalaikiai susitarti planą ir kaip tą įgyvendinsim, iš vis yra labai sudėtinga ir reikia ieškoti plataus sutarimo. Jeigu kalbam apie apskritai, kas vyksta apmokėjimo sistemai su etatiniu apmokėjimu, kaip prisiminkim, kaip Gabrielius Landsbergis prieš tuos rinkimus šaipydavosi iš Sauliaus Skvernelio, sakydamas, vis nori pakalbėti apie etatinį, tai tikrai mes norim grįžti ir pakalbėti galbūt ir su Gabrielium Landsbergiu apie etatinį, kuris taip mus aktyviai palaikė, nesakydamas, kad tikrai sistema bloga. Ir sistema tikrai bloga, ir tikrai ten pinigų irgi labai daug prapuola. Jie išleidžiami tikrai neaiškiem dalykam. Kągi, darom trumpą pertraukėlę. Profesorius Kuodis netrukus atsakys. Raimundas yra premjerės patarėjas ekonomistas, Andrius Navickas, Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos vadovas ir Rūta Žiliukaitė, sociologija iš Vilniaus universiteto. Netrukus grįšime. Kągi, grįžtam ir tęsiam laidą, kas pagimdė įtampą švietime ir kaip reikėtų spręsti tuos klausimus. Mes matyt apie tai daugiausia dabar šnekėsimės. Raimundas Kuodis, ekonomistas ir premjerės patarės, Andrius Navickas, švietimiečių profsąjungos vadas ir Rūta Žiliukaitė, Vilniaus universiteto sociologija. Raimundai, sureaguokit į Andriaus netinklę yra šuo pakastas kažkur kitur. Netiki profsąjungos, kad čia, žinot, tie disbalansai tarp mažų didelių ir suvalgo visą pinigų aruodą. Ne, čia neturi būti tikėjimo klausimas. Duomenis mano suvokimu yra. Tomas Navickas, aišku, nusiteikęs streikuoti ir dabar nepriims jokių argumentų, kurie pakeistų jo nuomonę. Jis pas čia man mestelėjo, kad aš čia manipuliuoju kažko. Nu, tai jo, ko čia toks šnikėjimas geresnis už pono skaiščio. Čia dar didesnis kaltinimas mano atžvilgiu, kuris bandau rasti racionalių sprendimų. Na gerai, tai grįžkim prie skaičių. Tai jeigu, sakykime, Lietuvoje 300 tūkstančių, tarkim, moksleivių, tūkstantis mokyklų, nu, apalikim čia tos skaičius. Nu, tai mokykloje po 300 vidutiniškai išėjo. Va, bet jeigu pasižiūrėsim Vilniaus skaičius, aš atsidaręs dabar Vilniaus savivaldybės puslapį, kur yra visi mokinių skaičiai, kaip sakant, nereikia čia nieko sugalvoti. Tai, na, mokyklos įvairios aišku yra, bet yra tokių, kur po 1500 vaikų ir taip toliau. Tai reiškia, didžiosiuose miestuose yra įtampa. Su klasės dydžiais atitinkamai, kas na, irgi atskiras klausimas dėrybose, na, su vietiniais laikais atsimenu mus mokė, klasėje buvo 35 žmonės, buvo visiškai normalu. Aš pats tokioj buvau klasėje. Nu, va, bet, ir vienas tai, mokytojas, tai reiškia, nes dažnai, kai aš klausiu, sako, ar tai normalu, sako, du mokytojai turi būti tokiai klasėje. Tiek išlieka mokyklų, kurios nu, tikrai nu, nenusipelno turbūt veikti. Ir sakau, jeigu pas mus švietimas turėtų tikrą tikslą, tai yra rūpintis vaikais, o ne užsimti kažkokią regioninę politiką, kaip prie Karbauskio visokių buvo svarstoma, kad čia reikia darbo vietas kažkokias išlaikyti. Čia neturi būti tikslas. Tikslas turi būti gerai išmokslintas vaikas. Jokio jungtinių klasių. Jį galima pavežti 10 km kiekvieną rytą į rajono centrą, jis gaus normalų išsilavinimą, jis bus pilnai užpildytoj mokykloj, socialiniai tinklai, kaip sakant, bus tvaresni ir taip toliau. Tai va čia va ir dinksta tie pinigai. Tai jeigu mes nenorim... Bet Raimundai sako, Andrius, kad jau išsisprendus ta daugmaž problema su... Ne, nu, tai ką tik aš jums paaiškinau, kodėl neišsisprendus. Aš mokinių sumažėjo dvigubai, mokyklų sumažėjo dvigubai, klausimas ar optimaliai sumažėjo ir kur sumažėjo. Nes kai sako, trūksta mokytojų, tai čia yra šnekėjimas puskalbė. Puskalbė šneka nelabai išsilavinę žmonės. Tu turi pasakyti, kur trūksta. Čia bus pilnas sakinys, kur trūksta kokio konkrečiai. O nereiškia, negali mėtytis bendrom frazėm, trūksta mokytojų. Tai jeigu mes uždarom mokyklą, ten 10 km nuo kokios nors Signalinos, tai tie mokytojai irgi važiuos į tą mokyklą. Tai va, klausimas, ar neišsispręs ir ta trūkumo problema, sakykim, todėl, kad na, mes bijom šnekėti šitais klausimais atviruojamam atmerktom akim. Žinot, kai aš kalbinu mokytojus, vat, tuos mokytojus, kurie dirba realiai praktinį darbą, ir kai jų klausiu, sakau, tai kaip, kiek uždirbat, kaip problemos, jie sako, žinai,
situacija yra tokia. Tu gali uždirbti, gali ir tą vienas trys etato turėti ir gal net daugiau. Tu dirbsi, nu, kaip arklys turbūt galima pasakyti, tu uždirbsi tą atlyginimą, bet tu taisysi ten po 200 kontrolinių per dieną, susirinksi per kelias vietas. Ir tada jau galbūt nemurmėsi, neburbėsi, bet būsi ant išdegimo ribos maždaug. Tokia yra kasdienybė, Raimundai, iš to, ką aš girdžiu iš žmonių. Žiūrėkit, tvarkoji, reiškias, vienas iš netiesioginių indikatorių tinklo neoptimalumo yra va, tai, kad prie Skvernelio buvo padarytas sukurti kažkokią grandiozinę formulę, kaip čia pritampyti visiems algas iki kažkokio etatinio apmokėjimo, taip? Tai kokiu būdu tas vyksta? Prirašinėjimas kažkokios visuomeninės veiklos valandos, nu ten jūs pasiklauskite rajonų mokytojai, išaiškins, kaip jie su šituo visų absurdu kovoja. Tai jeigu būtų normalus tinklas, tau nereikėtų nieko prirašinėti, turėtum pakankamai tų mokinių, 15, 20 galbūt ir panašiai, taisytum atitinkamai jų darbus, ruoštumės pamokom, nereikėtų prirašinėti visokių visuomeninių veiklelių, reiškis, kad žmogus gautų dirbdamas su keliais mokiniais, gautų kaip už visą etatą ar panašiai. Tai čia vat ir netiesioginis indikatorius, kad iš tikro problema egzistuoja priešingai negu mano ponas Navickas. Rūta Žiliukaitė, vis dėlto ieškom sprendimo. Kažkada tokią laidą seniai vedžiau, tokiu pavadinimu, ir man atrodo, tai irgi labai prasminga ir svarbu, kad kažkokį rast sutarimui pagrindą. Suprantu, kad tas nepasitenkinimas, jis nėra naudingas nei sistemai, nei valdžiai, nei jos dalyviams, nes, žinot, ir patys mokytojai sako, gal aš čia išeisiu, spjausiu, kažką kitą darysiu ir, na, neduok dievę, ir prie tokios įtemptos sistemos dar pasigimdyti problemų. Ką daryt? Labai geras klausimas, ką daryti. Tai, nu, jeigu vėlgi, jeigu mes sakome, kad, tarkime, tinklo optimizacija yra viena iš problemų, tai mano klausimas toks kitas, o tai ką, mokytojai čia turi optimizuoti tą tinklą? Tai kas jo neoptimizuoja? Kas yra atsakytas? Ta pati vyriausybė ir turėtų, bet matot, problema yra rūta tame, kad vyriausybė nustato politiką, o ją įgyvendina savivaldybės. Jeigu aš klystu, Raimundai, pataisykit ar Andriu, bet... Ir čia va tada, žinot, čia ir gimsta turbūt didelė košė. Taip, pas mus nėra sistemos. Sistema būtų, kai tu valdai išteklius ir jų panaudojimą iš vienos smegenų centrų. Bet kai mes Lietuva naudoja iš 30 metų tą iškreiptą subsidiarumą, kai pinigai centre funkcijos apačioj, nu tai atsiranda interesų konfliktas, kokie nors merai nenori uždaryti mokyklos, nes ten giminės dirba. Reiškias, ir aplamai uždarysi magnetą, prarasi pinigų, kaip sakant, čiulpėję iš centrinio biudžeto. Nu, čia klasika, kaip sakant, ką Lietuva nesimoko tiek metų, tai būtent taip ir yra, kad, na, iš tikrųjų mes turim rimtą problemą su sprendimų prieimimais šito klausimu. Gerai, bet Rūtai pratęsime. Tai yra politikų darbas, bet kuriuo atveju tai yra politikų darbas ir šitam kontekste, mokytojų streiko kontekste dėl jų darbo sąlygų, tai nusakyčiau taip, nu galima dabar mokytojams pasakyti, jie turi suprasti, kad tinklas yra neoptimalus, bet tai yra ne mokytojo darbas keisti. Ir jeigu tai yra savivaldybių ir vis dėlto, nu ir savivaldybėse tos politinės partijos veikia, tai nu, bendrai vyriausybės, jinai... ties tuo turėtų dirbti. Nu, tai jeigu ta problema neišsprendžiama, tai tu vis tiek turi rasti sprendimą. Nors vis tiek Vilniui konservatoriai dabar valdo, vyriausybė konservatorių, lyg ir jums neaišku, kodėl čia ta pati partija vat negali dėl tinklo susitart ar kaip? Na, ir dėl tinklo. O gal čia piniguos esmė, žinot, kur tada naujas mokyklas reiktų statyti, kas mokės, ar savivalda, ar centrinė valdžia, čia matytų problemų didesnis miškas negu tik. Turimai taip, bet kuriuo atveju, tai yra ne mokytojų klausimas. Mokytojo darbas yra mokyti, ateiti į darbą ir turėti darbo sąlygas tokios, kurios būtų motivuotos ir jisai norėtų dirbti kokybiškai tai, kas yra jo pagrindinis tikslas, tai yra mokyti ir išmokyti. Mokyti ir išmokyti vaikus. Taigi kalbėjimas ir kelimas tų klausimų darbo sąlygų yra taip. Bet na, atsakymas yra tai, kad mokytojai turi suprasti, kad nieko čia pakeisti negalima, visiškai nieko čia pakeisti greituoju būdu negalima, galima pakeisti. Nu, tai labai puiku, jeigu yra numatoma, kad dabar paskaičiuos, pagalvos, pasiūlys kažkokius tai dalykus. Bet nu, vėlgi, aš kaip jau sakiau, problema yra žinoma ir jinai yra pradedama spręsti tik tada, kada yra daromas socialinis spaudimas. Tai yra jos tempais
sprendimų tų problemų yra smarkiai per lėti. O kas čia keisto šitam pasauliu? Pasižiūrėkit, kokia eilė dabar tų darančių spaudimą nuo kelininkų slaugytojų. Biudžetas toks metas, kai visi bando parodyti, kokie reikšmingi ir matyt demokratijų kitaip ir neįmanoma, tik tai būna. Tai būna, bet na vėlgi tie patys biudžeto klausimai, tai ne mokytojai sprendžia biudžeto klausimus. Taip, tai yra mokestinė politika yra vyriausybės irgi sritis. Tai nu, kokią mes turėjom tą mokestinę politiką, tokią mes turime biudžetą. Tai nu, vat vėlgi, ar tai yra mokytojų... Ar tai yra mokytojų klausimas ir problema, jiems tiesiog dabar spaudžia batai, neturi normalių sąlygų, jie kelia savo problemas, o jau ten vyriausybė susitvarkykit su tinklu, su mokesčiai, su kitais dalykais. Andriau Navickai, ką jūs? Oi, tai čia žinot, irgi galim veltis į tokius įžeidinėjimus. Čia... Nereikia to, man atrodo, čia nu, tik suprantat, apsinuodysim daugiau. Kaip graudu būna, kai tikrai išsilavinę žmonės, profesoriai ir bando kažkaip užgauti ar panašiai, nors patys, jeigu kalba apie tinklą, tai galėtų ir žiūrėti, kur tas tinklas per didelį, pasakyti po kablelio, kaip sako, žinai, kur čia yra problema. Kai kalba, kad sako, mokytojų trūksta ir Ignalinoje išsispręsta, aš manau, Ignalinoje tikrai netrūksta mokytojų, o trūksta ten, kur sutvarkytas tinklas, turbūt Klaipėdoje, Vilniuje, Kaune labiausiai trūksta mokytojų. Ir čia galime į tokią tuščią diskusiją, ne, nieko neįrodydami, ir, o neieškodami iš jų sprendimo. Ir vat, labiausiai norėtųsi iš išsilavinusių žmonių ir profesorių ieškoti tikrų sprendimų, o nežinot, na, kažkaip tai mum deleguoti funkciją tinklo tvarkymo, ne? Tai na, net juokingai ir graudžiai, ką vat ir Rūta paminėjo, tai niekas to nedraudė daryti ir visos vyriausybės ir gal vienos labiau politiškai, ne, gindavo ten provincijos mokyklas, kitos šluodavo tiesiog. Gerai, Andriau Navickai, vat, mokytojų trūkumas. Labai gerai Raimundas sako, tai parodykit, kur jo trūksta. Prisipažinsiu, aš ir ministrą kalbinau ir iki galo nesupratau, ar trūksta mokytojų ar ne po tos laidos. Tai vat ir pasižiūrėkim, jeigu vat, mes paimam konkrečios vienos mokyklos duomenį ir paskaičiavom, tai jeigu mokytojai priversti dirbti po 1,5-1,3 etato, tai iš tikrųjų rodo, kad vieną dieną tą perkrovą jie gali nusimesti ir jūs tada pamatysite tikrą mokytojų trūkumą. Tai čia labai akivaizdžiai tas matosi ir dabar bandoma prisidėti, kad lyg ir mokytojai gali uždirbti, ne, dirbdami ten 1,5 etato ar kažkiek. Tai apie ką mes tada kalbam ir kaip čia tas... Nu, estai balansas. Jau kviečia, dariau laidą, estai kviečia mokyt žmonės be pedagogikos. Tiesiog ateikit, kurselius padarysim jums pusmetę ir lietuviai, man atrodo, panašių kelių bandys ir galvoja, eito gal jų ir eina. Tokių bandymų ir buvo, Aurimai, renkuosi mokyti programos ir kitas, bet problema yra gal net ne tame, aš sutinku ir čia su profesorium stovėtų, jeigu būtų patrauklus atlyginimas, turbūt ateitų baigę studijas fizikai ar matematikai ir baigę tada tikrai tuos kursus pedagogikos tikrai galėtų turbūt dirbti, bet aišku, ne iš gatvės, nes nu, jeigu mes nusirysim iki to, kad kažkas renkasi mokytis, galbūt aš norėsiu rinktis gydyti, ane, nes ten patrauklesnės sąlygos, tai tada į kur mes nuvažiuosim ir kaip tą kontroliuosim, ane, ar tikrai aš galėčiau operuoti, ane, gal bet aš galbūt turiu tam tikrų žinių. Nu, čia tokia diskusija gali nusivažiuoti tiek į šoną, kad tada mes prarasim bet kokį balansą. Grįžkim prie pinigų. Tai kur jų paimti? Premjerė, nežinau, kiek kartų pakarto, nėra pinigų, nėra galimybių atidaryti biudžetą šiemet, nes nu, arba skolinamės ir tada jau tą kuprą skolos turim didesnę, o kitų galimybių nėra. Vat, Andriau Navickai, tai kaip jums atrodo valdžios pozicija? Nu, nėra šiemet. Ar įmanoma susitart, kad ten nuo sausio, nuo birželio ar nuo dar kažkada tai tie vienas trystas būtų? Aišku, kad įmanoma. Čia, na, niekada negirdėčiau, kad vyriausybė priešingai sakytų, gavę reikalavimus, kad yra, gal jūs per mažai paprašėt, reikėjo daugiau prašyti, tai tokios retorikos. Tai tokia derybinė taktika jūs galvojate čia. Taip, tai čia vienareikšmiškai. Aišku, kad situacija sudėtinga ir rasti pinigų, na, kai tu 3 metus nesprendi problemos,
Mes 21-ais, 20-ais sakėm, kad jeigu jūs taip darysit, žiūrėkit, tai jūs prieisit liepto galą ir, na, ir turėsim situaciją tokią. Tai yra raštai tiek švietimo komitetų, tiek švietimo ministerijai, bet na, ir raštus taip yra pas mus ir į normalų dialogą dažniausiai vyriausybė nereaguoja. Jie gavė sprendimą apie streiką, tada jau lyg ir šiek tiek pajaučia kažkokią tai grėsmę ir tada pradeda komunikuoti, kad neįmanoma. Tai žiūrėkit, tai viskas įmanoma, netgi apie šituos metus kalbant, pati vyriausybė priėmė sprendimą, žiūrėkit, kai kilo sąmyšis dėl atnaujintų ugdymo programų ir šiais metais vyriausybė surado 20% finansavimą. Tai reiškia, yra trūksta politinės valios. Ne? Ir vėlgi, pasižiūrėkim krašto apsaugos variantus, kiek kartų mes suradom, kai visi sutarėm, kad tikrai yra grėsmė ir reikia tą daryti. Tai ir čia iš tikrųjų viską įmanoma ir susitarti ir atidėti, reiti kompromisus, bet tam reikalinga politinė valia. Tai politinė valia dabar yra tokia nustumti, na, galbūt vat, įžeidžiant, diskredituoti ar panašiai ir įvelti į tokią priešpriešą ir problemos nespręsti. Bet iš tikrųjų, na, tai yra klaidingas vyriausybės požiūris ir niekur jų tai nenuves. Pone Kuodi, kaip su tais pinigais, gal galite atsakyti? Na, aš nekartą įžeidinėjau mūsų aukštąjį mokslą, sakydamas, kur elitas jūs įse. Ne? Nes ką darytų elitas? Jisai nesakytų, kaip dabar neigiama autonomija, reiškia, duokit pinigų, nemokykit gyventi. Ne? Aš sakau, elitas iš jūsų būtų tada, kai jūs ateinat pas vyriausybę ir sakot, žiūrėkit, pas mus 40 aukštųjų mokyklų Lietuvoje. Nu, kas šiaip sveikų protų nesuvokiama, taip? Ir jūs ateitumėt ir sakytumėt, va, mūsų pasiūlymas, kaip padaryti ten, nežinau, 5, 6, 7 gal aukštasis Lietuvoj vietoj 40. Kitaip tariant, šitie žmonės privalo mąstyti ne tik vienu pusrutuliu, kaip duokit pinigų, bet ir kitų pusrutulių, kaip reikia juos protingai išleisti. Tas pats galioja ir mokytojams. Kiekvienam paskiram, gal ne, gal jis neturi to tinklo daryti, kaip sakant, Ne visi ir sugabėtų, aš esu padaręs tinklo valdymo modelį matematinį, kuris išspręstų objektyviai šitą klausimą, ne vienai vyriausybė yra susiūlęs nemokamai. Tai vat, jei, kai šnekam apie paskirą mokytoją, tai, bet kai jau šnekam apie profsąjungas, apie didelius jų telkinius, ar tai būtų gimnazijų kažkokia asociacija, ar profsąjungos šią vieną ar kitą, jos jau turi mąstyti dviem pusrutuliais. Privalo. Nes kaip priešingą atveju sakau, mes pamatysim tokį absurdą, kad pradedant didint finansavimą, reiškia, keuram riečiui. Nu, tai tvarkoji, galim tą daryti, bet tas ne iš šono netrodo protingai, nes jūsų pinigai konkuruoja su sveikatos apsauga, su gynyba, su viešuoju administravimu ir netgi kultūra. Nu, tai čia vat kviečiu, aš suprantu, ponas Navickas, sakau, nusiteikęs karingai, jam čia atrodo, kai čia visi kažkur įžeidinėja ar panašiai. Niekas jūsų neįžeidinėja, mes norim normalaus, na, pašnekėsiu su elitu, kitaip tariant, išbrandinkit jūs jį, kartu susėsim ir spręsim tos klausimus, nes diagnostinė prasme, aš nematau didelių čia klausimų, nuspręsti, kas čia iš tikrųjų vyksta. Tai tada su kokia pozicija turi mokytoja teiti, kad jūs čia truputį, va čia, kaip sakyt, sunaikinkit dalį tų mokyklų, uždarykit, tada visoms kitoms liks, aš taip iki galo nepagaunu. Right? Na, tai žinoma, nu, tai spręsis klausimas tada koeficiento nuo VDU. Spręsis klausimas nemaža dalim to pseudo trūkumo, kuris neaišku, kur yra, nes vienur perteklius, kitur trūkumas, spręsis daug dalykų. Tai, jeigu norim sistemiškai spręs problemą, tai tik tai su tokia pozicija jūs laukia. Nu, tai sakau, jeigu mes nusprendžiam, kas yra mūsų tikslo funkcija, kad tai yra gerai išmokytas vaikas, aš nematau alternatyvos šitai funkcijai, bet jeigu mes užsiimam regioninę politiką, neuždarysim nei vienų naisių, nieko neuždarysim, nu, tai mes tiesiog sprogdinam sistemą iš vidaus, kas irgi nėra gerai. O tas duodam 100 milijonų greitai variantas, kurio, kaip suprantu, norima... Žiūrėkit, mano siūlyta sistema galioja ne tik mokytojams, jinai galioja visam viešajam sektoriui. Ir tai išspręstų va šitą, nežinau kaip čia išversti, bet tokią varliavimo problemą, kai varlės šokinėja vieną per kitą. Ne? Nes ką mes dabar turim? Dabar pastreikos mokytoja, ne? Atsiras disproporcija tarp jų ir dar kažko, tada subėgs slaugytojai šoks į priekį, reiškia, tada kokie nors teisėjai
bus apšokti prokurorų, tada teisėjai apšoks vėl mokytojus. Kelininkai, krašto apsauga ir taip vienas kitas lopindami, stumdami. Taip neturi būti. Mano pasiūlyta sistema naudoja tokias dinamines dvi paprastas formulės, kaip identifikuotis tos koeficientus, kurie yra normalūs. Nu, pavyzdžiui, kiek turi uždirbti mokytojas palyginus su prokuroru. Pasimamo į CD bazės ir žinosim tas proporcijas. Ir kai jau tą. Ir žinoma, turim žiūrėti tą efektyvumą, irgi kažkokį protingą tą surasti efektyvumo lygį, kiek tų moksleivių turi būti mokytojų. Va, ir tada, kai jau susirasim šitos taškus, parodom sistemą, kaip mes dreifuojam į tas normalias pusiausvyras. Nes tas šokinėjimas, dabar varliavimas, jisai veda iš proto visą viešąjį sektorių. Jūs turėkit irgi galvoj, ką padarys, pavyzdžiui, jūsų sėkmingas streikas. Jūs taiga pasiekėt su neefektyviu tinklu 130, ne? Pradėsit gauti daugiau negu Europa normaliai skirtų. Nu, tai kiti sektoriai, ką jūs mano, čia baigsis tuo viskas, nesibaigs, kiti pradės, čia bus streikas ant streiko, ar mes norim tokios Lietuvos, ką tai duoda, ypač išorinių karų, čia kažkokiu aplinkuoji, kokio velnio darys šitos dalykus, susėskim kaip žmonės, kaip elitas, pašnekėkim, tai sakau, jūs nevenkit šitų temų, nes prašyti pinigų visi gudrus ir gabus, kaip sakai. Čia nereikia būti jokių elitų, čia tiesiog reikia būti gudravo degį tokių iškės mirksinčių. Na, tai va šitaip tvarkykim tą sistemą. Bet jūs norit kažko iš politikų, politikai tada nepasitiki jumis, pasiekmėje atsiranda kaskados kontroliavimo, keistų formų, tada ciniškėja tie, kurios kontroliuojam ir gaunasi tokia durna pusiausvyra, reiškia, kai visi apkrauti formom kažkokiom, reiškia, vietoj to, kad vaikus mokytų ar gydytų kažkas, visi formas pilta. Nu tai ką, čia yra pasiekmė to, kad nėra pasitikėjimo tarpusavyje, o nėra jo todėl, kad nesėdam ir nepasišnekam normaliai, bet plačiai atmerktom akim, su abiem pusrutuliais prašyčiau. Rūta Žiliukaitė, dėl tų pusrutelių ir apskritai, kad vat, nu, suprastgi galima ir vyriausybinius sluoksnius, kad tas domino efektas jis gali kilt, Raimundas tiksliai labai apibūdino, vieniem duosi dar 30 iš karto rodys pavyzdį ir bandys streikuoti įsimušinėti. Na, viena vertus yra labai gražu, kad Raimundas yra ir pateikęs vyriausybė ir vieną formulę, ir kitą formulę, ir trečią pasiūlymą. Klausimas, kodėl tie pasiūlymai nėra įgyvendinami. Tarkime, dėl viešojo sektoriaus darbuotojų koeficientų sistemos. Tiesą sakant, kadangi aš buvau aktyvi šitam lauke, aktyvi dariau kažką šitoj srityje, tai aš iš esmės vieną dalyką, ką žinau, aš neturiu jokios moralinės teisės aiškinti ką nors, kas ką turi daryti. Aš žinau, ką aš galiu padaryti. Ir aš žinau, kad padaryti, susitarti profesiniam sąjungom, tenais dėl tų dalykų yra praktiškai neįmanoma. Ir praktiškai neįmanoma dėl to, kad kiekviena profesinė sąjunga jau jaučiasi, ta, kuri buvo aktyvi ir veikli, jaučiasi, jau kažką išsikovojusi. Jinai nenorės matyti tos, kur valstybė yra geros koeficientų sistemos. Jinai norės apginti savo interesą ir nesvarbu, kad tas interesas iškreipia ir nedaro nieko gero. O kaip išlipti šitos paradigmos savo, sakykime, tik tai šakos matymo? Neįmanoma? Aš tai sakyčiau, pagal tai, kaip viskas klostosi, nelabai įmanoma, jeigu nėra vėlgi kažkokios tai didesnės politinės valios ir iniciatyvos. Tai na, viena vertus galime pasiūlyti profesiniam sąjungom įsteigti savo analizės centrus, bet mokytojai nėra mokslininkai. Analizei reikalingos yra mokslininkų kompetencijos. Tai na, viena vertus mes galim juos įpareigoti, jeigu jūs norite, samdykite tada mokslininkus, atlikite tas analizės ir atneškite vyriausybei ir politikams gatavus sprendimus. Bet kam čia dubliuoti vieniem kitus, bet žiūrėkit, Andriau Navickai, iš esmės, va, tai, ką sako Raimundas, sėskim prie stalo, žiūrim į perspektyvą ne vien per savo marškinius, bet ir per bendrą laivą valstybės, ir surandam, nes aš suprantu iš to, ką Raimundas kalba, viską įmanoma susitarti, tai vat pasižiūrim, kur jūs čia galit apsikarpyti, kur galima jums pridėti iš to. Tai jeigu Raimundas būtų sąžiningas, tada tikrai būtų galima taip kalbėtis, bet Aurimai, supraskim, kad ir čia laida, vat, kurią tu moderuoji, tu ir užduodi toną, tu klausi, tu valdai situaciją. Visame tame chore, ką Raimundas bando na, hiperpolizuoti ir parodyti, kaip čia viskas sugriūtų ir kaip čia atsiranda tie streikai ir kad kiti streikuos, moderatorius yra vyriausybė. Ne? Ir jeigu jie taip moderuos, kaip jie dabar moderuoja, tai jie to ir sulauks. Bet jeigu jie norėjo kalbėtis, tai pasižiūrėkit, mes atėjus vyriausybei, nežinau, kiek vardinti, nuo pirmos dienos dar vyriausybė buvo nepatvirtinta. Mes sėdėjom ir su Jurgita Šiugždinienė,
ir su Gintarė Skaistė, ir su visa vyriausybė, kol jie dar neturėjo titulų, ir bandėm kalbėtis. Jokių norų kalbėtis, ar, pavyzdžiui, dėrybose premjerė nei karto neparodė jokių norų ar dėmesio. Visos dėrybos baigdosi nesutarimų protokolais. Tai pasižiūrėkit, yragi nesutarimų protokolai ir paskutinis Birželio 13 berods. Tai kodėl tada klausimas, Raimundai, jūs nenorėjot kalbėtis, o tik tai gavęs streiką? Bet čia paprasta, Andriau, vienam parodysi dėmesį, kiti sakys, kodėl jisai. Tik tavališko, Aurimai, darom ir čia greunam valstybę, kurie ją kūrė. Tai palaukit, jūs kūrėt, jūs moderavot derybas tarp visų profesinių sąjungų, ant stalo nekarto nepadėjot šitų klausimų, kuriuos jūs dabar keliat, dėl kurių galėjom tartis. Ir kas liūdniausia, kad kodėl čia atsiranda didžiausias nepasitikėjimas. Kai Klaipėdos savivaldybei kažkuriais metais sutvarkė visą tinklą ir jie gavo skausmingiausią rezultatą ir blogiausią finansavimą, tai reiškia, kalbėtis yra labai sudėtinga, nes pasitikėjimo lieka labai mažai ir tie skaičiai, kurie bus padėti ant stalo, jie turi būti, na, sąžiningai pateikti. Nu va, kai nėra pasitikėjimo, tai ir sako Andrius, ir kalbėtis nelabai yra kam ir su kuo. Raimundai, nu, kažkaip reikia šitą situaciją išvesti iš tunelio, kaip? Na, aš vėlgi nereaguoju tuos įžeidinėjimus, jeigu Raimundas būtų sąžininkas. Nu, kas čia per metimas dabar, čia kažkokios kaip autobuso į mane. Ką aš jums blogo padariau? Aš bandau suvesti jūs į sveiką protą. Jūs tiesiog su vyriausybė nesiderėjo. Nu, ką reiškia jūsų vyriausybė? Aš esu patarėjas. Nu, tai baikit jūs tą įsižeidusios, kaip sakant, darželinuko pozą, išlipkim iš jos visi ir susitarsim. Iš tikrųjų, duomenų per akis, ką daryti yra, algoritmai parašyti. Identifikuotos problemos, kad net tinklas neturi būti joks savivaldybių, kai kalba eina apie švietimą, sveikatos apsaugą ar geležinkelių maršrutus. Nu va, ir tada susvarkysim šitos reikalus, bet tam reikia, sakau, nuimti garą iš visų pusių, reiškia, grįžti prie racionalios diskusijos, o neaptarinėti, kas ten į ką reagavo ir nereagavo. Nes tai yra įsižeidusi poza, bet kas nepridės konstruktyvų. Visko čia yra. Tai jūsų įsižeidusių pozo, kaip jūs čia dabar įsižeidėt, kad gavot streiko sprendimą. Tai čia, žinot, čia galim žaisti ping-pongą iki vakaro. Aš jo nežaidžiu, jūs čia įžaidžiat, aš neįsižeidžiu. Man atrodo, kaip tik jūs žaidžiat ir pradėjot tą nuo skaičio pasakymų. Dėkui jums labai. Ačiū, kad buvot su Delfi žiūrovais. Raimundas Kuodis, ekonomistas, premjerės patarėjas Andrius Navickas. Andrius yra Lietuvos švietimo darbuotojų profesinių sąjungų pirmininkas ir sociologė Rūta Žiliukaitė. Gražaus visiems ramaus vakaro, likit su Delfi televizija. Iki kitų susitikimų.